džiaugiuosi rezultatu. Džiaugiuosi vyrų susiklausimu, tokiu kartais gan protingu kovingumu. Džiaugiuosi, nes toks retas atvejas, kur leidom tiek daug tritaškių, 18, bet vis tiek laimėjom. Tai kažkas padėjo. Tai būtent 18 varžovų tritaškių, 29 rezultatyvus perdėjimų, jūsų 19 klaidų, 23 varžovų taškai po klaidų. Tai kur matot pergalės priežastį šiandien? Pabaigoj. Matau tuose tokiuose, gal sakyčiau, netikėtuose sprendimuose, tas AG mažiukas mūsų prasidėjo, išeina 2 minutes, jis padarė tokį gerą energijos pliūpsnį. Didelis irgi, lygtai reikėtų dabar apsiginti, ten visur keičiamės, bet Jonu mes pasitikėm, mes žinom, kad jis gali gintis vienas prieš vieną, gynybos nekeisim, bet Joną paliekam. Ir Jonas pakartoja ten porą tokių metimų, kur lygioj kovoj ten nepataikom, bet pakartoja po krepšių. Ir Pauliukas, kur čia vis sakydom, kad tu su tokiom ilgom rankom galėtum kovoti, pakartoti ten kamuolius. Tokius du nusiemė kamuolius, gynyboje iškilo ten tiek rankos išlindusias. Tai ta pabaiga tokia. Ir tie galbūt sprendimai viską lėmė. O kalbant apie pačią pradžią, sunkoka pradžia buvo, varžovai ir laisvė atakavo, ir jūs dažnai klydot, kas ten buvo blogai ir kas pasikeitė po to, kad sugebėjote perlaužti? Čia nieko nebuvo blogai, tiesiog jie yra geresnė komanda. Mes geriau sužaidėmo, ypač pabaigą, sakau, taip lygiai laikėm apylygį tokį žaidimą, daug neleidom pabėgti, bet pradžioj tai jie parodė, kad jie stipresni yra. Mes ten tokio transition gynybą, ta transition defense, grįžtam, laiku nepasirinkom, iškart mes gaunam tos taškus, gerai nusiteikę, pataikantis vyrai ir tokios tos klaidos. O čia aš neskaityčiau klaidas, aš jau pasakiau tą sakinį, kad jie yra gera komanda ir yra stipresnė komanda, tą jie įrodė visai nesinai prie Žalgirį. Tai čia nieko nuostabos, kad jie pirmavo. Čia nuostabu, kad mes sugrįžom ir laimėjom. Ir kalbant apie tos 18 varžovų tritaškių, dažnai varžovai mesdavo ir gana laisvi ir greitose atakose. Kur didžiausia buvo problema? Iš kampų dažnai primetė tritaškių? Na, tokia mūsų pasirinkta gynyba. Mes vat pabaigoje tas 2 minutės kitaip keitėmės, bet jeigu būtume anksčiau darę, tai būtume gal ir pačią pabaigą ten praleidėt, nes varžovai vis laik stengiasi prisitaikyti. Mes dengiamės to stepautų, jie labai gerai iškirstė kamuolius, eina padėti iš galo ir ten paskui reikia rotuoti. Stovi Žukauskas, stovi Juškevičius, abu du auksarankiai. Tai kažkas taip tarp dviejų likęs prie vieno pribėga, dar vienas pasas, Šukauskas pataiko, neprameta jis ten. Nu, viskas rodos teisingai, bet tik ne vis laik tai būna, net ir Eurolygoje. Mesgi žinom, kad nu, išmetė laisvam, bet ne visus pataiko, jie pataikė beveik viską. Paskui pradėjom keistis, bet sako, mums Jonas reikalingas polimėjo, tas Jonas, prašau, pabaigoje labai gražiai su kovojais, nelabai ten leido prasiveršti. Tada nebėr tos pagalbos, visi dengė savo žmonės ir nebėr tų laisvų metimų. Apskritai, kalbant apie Pekovičiaus debiutą, kaip ir BCF Lietuvos krepšinio lygoje, kaip vertinat jo šiandien pasirodymą ir ką jis gali duoti komandai ateityje, kiek gali padėti šiandien ir starto penketą žaidė? Va, tas geras pasakymas, ką gali duoti ateityje. Dabar aš neskaitau, kad jis labai didelį indėlį. Jis gerai, kiek galėjo tą padarė. Bet jis gali daug daugiau, jis yra labai geras toksai kaip žmogus, imlus. Dėl to į startinį penketuką mes sakėm, va, Žalgiris taip gynėsi ir nelaimėjo, tai mes truputį kitaip turim gintis. Ir jisai, mes matėm per treniruotę, mes žiūrėjom video, kai žiūrėjom, jisai greičiau orientuojas, kad šitoje situacijoje taip reikia daryti. Čia reikia keistis, čia nereikia keistis. O Džonas pats taip abejoja, jisai sako, tu čia labai sunku bus atsiminti. Aš suprantu, kad nelengva čia taip, bet tai dėl to tik leidom į penketuką, bet jis tikrai turi daug galimybių, jis nėra įpratęs, jis nėra geroj formoj, jis ir fiziškai yra silpnas ir nėra tokios dabar tokio geroj kondicijoje, bet pas jį gera galva, geras toksai ir širdis geras, sakysim. Tai širdis tai turiu omenyje žmogiškumas. Jis klauso, jis nebijo pasakyti sorry ten, kad jeigu ką nors suklydo ir žaidėjom. Jeigu pirmą dieną ateina į treniruotę ir rūbiniai matai, kaip jį priima, tai supranti, ar geras žmogus ar ne. Tai nuo pat pirmos dienos Arminos kapitonas ir jis man sakė, labai tiko visiems. Toks kaip žmogus, ką jis ten kalba, kaip bendrauja. Tai aš džiaugiuosi, tikiuosi, kad jis ateity dar daug naudos duos. O kalbant apie Antino Jackson, atrodo, kad jums labai toks tinkantis žmogus, nes žaidėjas, kuris mėgsta kurt, mėgsta prasiveršti ir panašiai. Ir ką jis duoda komandai ir atrodo, kad anksčiau komandai trūko na, tokio žaidėjo, kuris būtent pats galėtų prasiveršti, atlikti perdavimą, kiek jis pridėjo komandai kūrybos.
jis pridėjo komandai universalumą. Sabeckis yra akademinis žaidėjas, jis, sakysim, jis geriau žino derinius, jis geriau pažįsta žaidėjus, jis jau daug metų žaidžia, ant kurio, nu, kuriam žaidėjui reikia sužaisti. Šitas mažas jis toks improvizatorius. Bet reikia ir tokių, kur netikėtai galėtų pramušti vienas prieš vieną. Aš sakiau, komandos dabar mėgsta gintis ten 1-5, ir jeigu tu neturėsi tokio žmogaus, kuris gali žaisti 1-1, tai bus sunku žaisti. Tai mes tokį turim, mes turim skirtingus. Sabeckis yra akademikas, čia yra improvizatorius. O iš Martyno Varno trenerį padarėt žaidėją, kuris daro viską ir kūrė atakas, 4 rezultatyvus perdavimai ir žaidėjas, kuris per visą savo karjerą atrodo turėjo problemų pataikydamas iš toli, šiandien 5 iš 5 ir karjeros rungtynės 39 naudingumo balai. Kaip vertinat Martyno Varno progresą ir būtent tos jo tritaškius? Tik tai džiaugiuosi jo drąsa, kad jis ir nebijo mest, nes būdavo tokių situacijų, kad ten išeina lyg tai laisvas, ai ten sudėlsė, nu jo, man klaida. Ir prasiveržimai. Jis dabar daro viską, ką aš norėjau ir kaip jis turėtų žaisti. Jo, čia jo pozicijas žmogus. Jis ir tvirtas, ir greitas, ir šoklus, ir galintis pataikyti. Viskas, Mr. Universum. Antra pergalė iš eilės ir antra su 100 daugiau taškų ir Panevėžy ir dabar. Kiek pridėjo būtent Antino tą kūrybą ir tam rezultatyvumui ir kiek esat patenkinta savo komandos darbų polime, nes anksčiau kalbėjom, kad gynybinė labiau komanda šiemet pagal žaidėjus. Ne, nepasakyčiau gynybė. Gynybinė tie, kurie nebijo pasistatyti, kurie nebijo kautis, kurie provokuoja, kad kažkas įbėgs pas mus, tai vis laik taip pasisukam. Ne, mes tokie nesam. Mes dar turim dirbti, mes turim protingai, ne visus gali išauklėti. Čia nėra tokių mokančių tos čeržos daryti, labai sunku juos išauklėti. Kada jie reikia pasistatyti ir taip toliau. Ne, galų gale aš turiu tokią filosofiją. Teko dirbti ten rinktinėje su kitais treneriais, susitikinėti su Donu Nelsonu, tai kalbėdavo ne Donas Nelsonas jaunesnysis, kur rinktiniai buvo, bet senai aš dar sporto mokykloje dirbau, dar nedirbau su jokiais vyrais. Turiu menį rinktinės, su Šiauliais dirbau, buvo statyba, kelininkas. Jis Vilniuje buvo seminaras ir jis pasakė, kad negerai treneriai daro, nu, bent savo filosofiją taip sako, kad tas labai geras gynėjas ten, arba atvirkščiai, polikas, jis metais atakuoja, jis labai geras. Jeigu jis geriau gintųsi, jis būtų labai universalus žaidėjas. Sako, treneriai, nedarykit tokios klaidos niekada. Jeigu žmogus yra gimęs atakuoti, tai jam dar labiau skatinkit. Sakyk, kad tu mes dar iš toliau, kad tu pasivarės mes, kad tu išstegerio mes, o neįdėk kažkokią kitą dalyką. Tu sustabdysi gerą savybę ir nelabai pakelsi tą antrą. Tiesiog žmogus iš patirties įsigaus tą, nu, mintį, kaip jam geriau apsiginti, dar kažkas reikia taip, kad aš tą bus ne visą gyvenimą tą vadovaujas, patinka krepšinis, atakuojantis krepšinis visiems žmonėms, visiems žiūrovam. Dabar NBA aš nebesistebiu, kad 140-150 taškų metą, kodėl mes negalim mes kiekvienas rungtynės po 100. Tegu mus kritikuoja už tą gynybą. Mes įmesim ten 101-91, tegu būna taip, o ne 60-59. Tai aš toks buvau, toks ir būsiu. Ir aš galvoju, kad toks krepšinis labiau patinka. Ir tiesiog iš tų žaidėjų, kuriuos turiu, tai tas žaidimas geriau tinka. Ir tegu jis toksai būna. Mėgiamas, šiaulietiškas, atakuojantis, kaip po rungtynio ateina žmogus ir sako. Aš sakiau savo komandos draugam, kad Šiaulių negalima nuveikti polimu, reikia ir gintis, nes Šiauliai labiau užpuls, Šiauliai įvairiau užpuls. Noriu pasveikyti Antaną ir Šiaulių komandą su pergalė, su pelnyta pergalė, kadangi gynėmės baisiai ir šiandieną rungtynės buvo kas kam daugiau įmės, mes įmėtė mažiau. Bet tai nėra mūsų stilius ir visiškai ne to, ko aš siekiau šitą pusmetį iš komandos, dėja šiandien tai įvyko. Kodėl tokias polimo rungtynės buvo Šiauliai primetę savo parankų žaidimą? Kaip jūs vertinate visą tą situaciją? Kodėl taip šiandien po 100 taškų? Mes sunku pasakyti. Aš manau, kad mes pametėm koncentraciją aplamai apie gynybą. Ir mane tas netenkina. Ir jeigu tu nori laimėti, tu turi apsiginti ir įmesti, bet tu negali mėtyti, kas daugiau įmes. Ir šitas ne mūsų iš viso žaidybinis stilius, ką mes šiandien sužaidėm, bet matyti taip kartais įvyksta. Labai gerai pradėjo rungtynės, turėjot plus 12, bet tada šiauliečiai grįžo į rungtynės. Kas atsitiko būtent po tos atkarpos, po minutės pertraukėlės Antanas Reikos? Na, rungtynės vyksta 40 minučių, čia yra normalu. Grįžo, aišku, prasidėjo eilė keitimų. Žaidėjai nuo solelio nesugebėjo išlaikyti
sakykime, net to skirtumą, ne tiek, kad padidinti, bet išlaikyti tą skirtumą. Tai yra solelio problema. Na, kita vertus, Šiauliai šiandien gerai žaidė, gerai pataikė. Su geresnė energija ir su tokiu, sakyčiau, geresniu pasitikėjimu. Aš niekaip nesuprantu, kai mes turim savo komandoje 4 rinktinės narius, lieka 1.5 minutės, turim kamuolį ir +4 ir mes padarom eilę klaidų. Negaliu paaiškinti. Net nežinau, čia net ne krepšinis, aš galiu paaiškinti kažkokias technines klaidas ar panašiai, bet kaip tu vidury aikštės, vienas iš mūsų žaidėjų praranda kamuolį, antras praranda kamuolį, tai apie kokias strategijas mes galime kalbėti. Jeffrey Taylor šiandien žaidė tik 10 minučių, nutiko jam kažkas ar čia? Ne, jį išvežė į ligonę, jam, aš manau, nusitempė raumenį ir čia viena iš turbūt didesnių problemų šiandieną negu praloštos mokyvės. Gali ilgam iškristi jisai kokios? Na nežinau, aš negyto, aš žinau tik tai, kad išvežė į ligoninę. Treneri, turėjot gerą pergalių seriją, laimėjot ir prieš Žalgirį, ir prieš Rytą. Kiek šita nesėkmė yra bloga ar kaip tik gera, kad na, komanda galės vėl mobilizuotis galbūt? Ne, pergalė niekada nėra gerai. Ir tos kalbos, kad kiekvienas pralaimėjimas priartina prie pergalės, tai yra čia tik kalbos. Mes privalėjom laimėti šiandien su visa pagarba Šiauliam. Ir jeigu, ką ir mes kalbėjom prieš rungtynes, jeigu mes norim būti kažkur arti finalo ar ketverto, mes privalom aplošti komandas, kurios yra žemiau mūsų turnyriniai lenteliai, ir kažką nukauti, kurie yra, sakysim, ekstra pergalės, tą, ką padarėm Rytui, ką padarėm su Žalgiriu, ką padarėm su Panevėžiu. Tai tada mes galim kažkur plaukyti viršui. Jeigu mes ten paimam ekstra tašką su super rungtynėm ir čia pralaimim tokias rungtynės, tai tas, sakykime, ekstra taškas lieka nulinis, jisai nieko neduoda. Mes žinom, kokia įtampa yra lentelėje ir kaip svarbi kiekviena pergalė. Deja, šiandien nesugebėjom to padaryti.